Ne, atsiprašau, Nevėžis jau priekyje, 30-29. Ir Apolas Ivanauskas. Ir Pacevičius, ir Ivanauskas. Ir Kalaidzakis neišnaudoja idealiausio šanso. Pabėga Rapolas Ivanauskas ir taškai nespėja grįžti į gynybą. Vėl žaidėjai užlaiko kamuolį, nežino, ką daryti polime. Vėl improvizacija, tenka gelbėtis pavieniais veiksmais. Rapolas Ivanauskas. Rapolas Ivanauskas veržiasi ir labai lengvai įveikia Montgomerio gynybą. Echodas prieš Montgomerį, pasirengė komandos draugai dvigubinti. Suranda Rapolą Ivanauską ir dar trys taškai. Tikrai smagė rankelė turi šis sunkusis polis.